Kažkada čia buvo taip švaru, o dabar netgi paukščiai atsisako ežerų. O ką be pasakysi apie žmones? O kasgi atsitiko? Net 53% Europos ežerų yra paveikti eutrofikacijos, o šis skaičius tik didės. Ženkliausia priežastis – žmogaus veikla. Žemdirbystėje naudojamos trąšos nuteka į vandens telkinius ir medžiagos kaip fosforas ir azotas prisotina ežerus. Fosforą ir azotą kaip maisto medžiagas mėgsta kai kurios dumblių rūšys ir jie ima sparčiai augti, visiškai padengia paviršių. Dugne esantys augalai nebegali gaminti deguonies, nes jiems trūksta saulės šviesos. Tuo metu dumbliai miršta, nugramsta į dugną, o ten gyvenančios bakterijos jos skaido. Skaidymo metu sunaudoja visą ežero dugne likusį deguonį. Bakterijos, veikdamos bedeguoninėje aplinkoje, išskiria metaną, kuris veikia klimato šiltėjimą 21 kartų stipriau negu anglies dioksidas. Taigi aš, Šerlokas Burbulėnas, mėnesį tyręs draugystės parko burbuliukus, nusprendžiau išsiaiškinti, kada daugiausiai išsiskiria burbuliukų ir kaip pagerinti situaciją. Iš pradžių galvojau, kad burbuliukų skaičius priklauso nuo oro ir vandens temperatūros, bet pasirodo, duomenys to nesako. Šiuose diagramose matome, kad oro temperatūra neturi jokio logiško ryšio su burbuliukų kiekiu. O kaip dėl vandens temperatūros? Irgi ne. Dumbliai mėgsta šiltesnės temperatūras ir jų augimas spartėja, kai oras šyla, bet iki specifinės ribos. Bet pažiūrėti reikėjo aukštyn. Dumbliai mėgsta skaisčią saulės šviesą ir dauginasi sparčiausiai, kai yra giedra. Sumažinkime patenkančią šviesą ir burbuliukų skaičius mažėja. Bet Burbulėnai, kaip tai mums padeda sumažinti metano emisijas? Jūs turbūt klausit. Žinokit, tai mums įrodo, kad vienas iš paprasčiausių būdų, kaip sumažinti metano emisijas, yra tiesiog išjungti šviesą. Galbūt būtų galima pasodinti dar daugiau medžių. Tai ne tik pagražintų aplinką, bet ir suteikti šešėlį ežerui. Be to, dumblius ėda ir vėžiagyviai, tad būtų galima užveisti ežerus didesnį populiaciją dafnijų, ciklopų arba ežeruose stengiantis atgaivinti į Lietuvos raudonąją knygą įrašytus vėžiagyvius, kaip keturspyglį šoniplauką ar reliktinę mizidrą. Situacija atrodo prastai. Kasmet išmetama daugiau ir daugiau šiltnamio efektą sukeliančių dujų. Bet nuo šiandien galima pradėti veikti, surūpinti ir sudominti ateities kartas šią problemą. Ir jei kasmet žengsime bent vieną žingsnį į priekį, mes galėsime išspręsti bet kokią problemą.